Po 5 savaičių kelionės per Atlanto vandenyną 1492 metais 2 val. Nakties Kristupas Kolumbas atranda Ameriką. O tuo metu Klaipėdoje prasideda laivų statyba ir jūrų prekyba. 1637 metais Indijoje, Agros mieste, jau įsibėgėjusi įspūdingiausio mongolų imperijos statinio Tadž Mahalo statyba. O tuo metu Klaipėdoje Simonas Dachas sukuria daina virtusią poemą Taravos Anikė. 1505 metais Italijoje, Florencijos mieste, Leonardas da Vinčis nutapo Mona Lizą, patį žymiausią paveikslą vakarų kultūroje. Nori sužinoti, kas tuo metu vyko Klaipėdoje? Nedelsk, registruokis į edukacinius užsiėmimus. Skambink telefonu 8659-219-32 arba rašyk elektroniniu paštu edukacija@muziejus.lt.